gavom mūsų brėžinius paverstus į realybę. Ir žiūrėsim, kas čia gero išėjo. Padariau kelias, supranti, kelias kopijas. Kad jeigu kažkas tai norės irgi persitarinėti, tai bus paprasčiau. Išsiuntėm tuos brėžinukus, kad išpjautų Vilniui ten toks žmogelis, kur pas jį visą laiką pjaunuosi aš. Jeigu kam reikės, tai galit klausti, duosiu kontaktą. Na ir pažiūrim, ar čia kažkas tai tinka. Tai dabar čia, aišku, šičia tai ant gelinėlių dedasi, tai tiesiog čia skylės galim primest, atrodo viskas labai fainai. Čia iš esmės šitą pakeičia. Cabukas lekia per daviklį ir skaičiuoja velenėlių padėtį. Na, o šitas dangčiukas, aišku, dedasi čia. Na ir jis turėtų kažkaip tai taip dėtis. Spėjai ne taip, o šitaip. O taip. Ledas. Na ir davikliukas. Čia pasidariau mažesnę skylę, kad galima būtų prasisriekt, kadangi čia pakankamai storo, man atrodo 0,5 mm. Tai sriegiau tikrai užteks. Na, o davikliukas tai, o taip, tight fitas. Labai gerai. Čia dar jį reiks pareguliuot, gan nemažai išnešti į lauką, tai už tai čia žodžiu viskas labai gerai. Reikia N30 viską sumest, pabandyt šitą sumest. Dangčiuką užmesim, pažiūrėsim per skilutę, ar čia panašiai šitas rodo, nors čia reiks variklį dar atsisuk, kad jis tinkamoj būtų vietoj. Bet iš esmės tai va turėtų tai būti atsisai. Čia aišku, jeigu kas norėtų persiderinėti tokį reikalą, kažką tai tokio kaip aš, tai faktas, kad reikia programuojimo kompo, nes originalus čia visiškai nei tema, jisai tikrai nesupras čia, nu, kas čia per daviklis ir kam tą signalą jūs čia reikia. Ir čia, aišku, pilnai sekvencija, kai darom. Jeigu pusiau sekvencija, tai irgi nėra prasmės čia daryti velenėlių padėties. Bet fainai, čia viskas va taip apeina gražiai. Panašu, kad iš pirmo karto gerai pataikėm viską, išsimatavom. Tai nėra kažkoks tai labai didelis ir nuostabus reikalas. Tai viską gerai išsimatuoji. Čia dar pažiūrim prisukimo skylį. Viskas atrodo ledas. Tai jo, čia reiks prasriekti. Čia dar šitą neržaveikos darim. Už tai, kad, nu, tiesiog nereiktų čia nieko dažyti ir jisai nieks nepasikeistų, nerudytų ir taip ir liktų. Tai. O šitą darim iš paprasto juodo metalo, už tai, kad jisai turi būti magnetinis. Neržaveika nemagnetinį ir nereaguos į daviklį šitą. Džiugio žinio, sulaukėm kompo. Vemsa, žodžiu, čia yra. Šešių cilindrų sekvencija, pilna yra ir kibirkštis ir rūkštukai. Tai žodžiu, šiaip pats kompas tai realiai gali ir 8 valdyti pilnai sekvenciją, bet tiesiog mūsų situacijai nėra tiek cilindrų. Vienu žodžiu, du žodžiai. Tai turim čia visas schemutės, viską kaip pasijungti. Daktaras mums čia biškį parašė, kaip ten kas, kur ką, kad būtų šiek tiek paprasčiau, kur ten ką išvedė, nes čia VEMSO kompai, tai jie, nu, taip sakant, jį pasirengi tam, kam tau reikia. Yra keli niuansiukai ten tokie, kaip kur, nu, vien iš schemos ten negali pasakyti tiksliai kaip ten kas, tai va, pavyzdžiui, čia toks kaip priedas, kad reikia pajungti kaip sensor groundą, žodžiu, čia reiks jungti iš masės tiesiai į kompą ir iš kompo išsišako čia būtent šitaip, nes kitaip negerai yra, žodžiu, ir gali negerai būt. Tiesiog, nu, čia tokiu, kaip galima sakyti, šitas lapas padeda išvengti naujokų klaidų kažkokių, tai galima gal taip sakyti. Ir taip pat čia yra flybackas, žodžiu, kiek sakė ir kiek supratau, tai yra dėl stabilumo visos sistemos veikimo ten. Ir, nu, tiesiog realiai ir šiaip yra sprendimas pagal tai, kaip sudarytas yra kompas, nes, žodžiu, skirtingi komponentai skirtingai veikia. Ir šiuo atveju panaudoti tokių komponentai, tai tiem komponentam tvarkingai veikti reikia, žodžiu, taip padaryti. Tai tiesiog čia yra toks kompas, kur yra keli tokie niuansai, kur paprastai pats nesugalvosi, kad reikia tai padaryti, bet va tiesiog reikia tai padaryti. O toliau, nu tai ką čia, reiks aišku viską persiskaityti, realiai nieko dar čia aš nesigilinau, nieko neskaičiau, kaip čia kas kur ką. Pabandysim pasijungti dar ant laptopo, pažiūrėsim, ką ten rodo viduj, nes aš net niekad nenaudojęs šito VEMSO softo, neįsivaizduoju, kaip ten viskas atrodo. Bet iš esmės tai, kas yra viduj kompio, tai yra jau pritaikyta mano E30 reikalui, kad reiškia 6 cilindrams sekvencija.
plius ten eina visokiai signalai, ten čia laisvaigai paruošė. Na tai perdarėm šiek tiek pravotkę ten, tokius visokius niuansus, kur VEMSO manualė surašyti yra, kad mašas ten sujungti, taip yra, naip šiek tiek perjungėm, kad, nu žodžiu, perdarysim, kad tiesiai į variklį būtų, o ne į lanžeroną kaip originaliai, nes, nu, tiesiog tai yra patikimesnė masė, mažiau šansų, kad trukdžių kažkokiu prisigaudys ir panašiai. Kiek supratau, tai VEMSO kompas yra jautrus ant šito dalyko, tai manau, nu tiesiog nematau prasmės rizikuot, tai tiesiog reikia gerą masę padaryti, padarėm viskas čia ok, tai tiesiog šitą laidą reiks padaryti dar, kad prisisuktų greičiausiai iš čia, kadangi laisvo vieta lieka. Na ir šiaip ką, daugiau ten plus minus viskas. Saugikliukų sumetim, aišku, ten, kad kompas turėtų dar vieną reiks saugiklį ten padaryti prie relės pagrindinės. Taip pat užmetėm šitą velinėlio padėties daviklį, viską čia konstravom, atstumą padarėm. Čia vamzdukas toksai padarytas, kad atsitrauktų tiek, kiek reikia, jisai, nu, taip sakant, ten tarbukas būtų geras. Taip pat ir velino daviklį irgi uždėjom holo, atnaujinom tiesiog visą pilną reikalą ir bus... Žodžiu, viskas atnaujinto, jis mėtume, kad šitie davikliai ir pigesni holo yra ir šiaip ateity, kuo toliau, tuo labiau bus juos sunkiau gauti tuos originalius bent 20, nes aišku, jie plus minus negenda, bet nu tiesiog. Na ir ką, dabar liko mums sulaukti žvaklaidžių, kurių laukiam jau turbūt pusę metų, gal ne tiek, bet žodžiu, smė, kad viskas kaip ir dabar vietose jau. Dar čia, aišku, laidukus reiks pasijunginėti, tiesiog dabar ir pasistarkysime juos, žodžiu, kad vienas eina į velino, kitas velinėlio. Ir taip pat dar vienas laidukas eina į tepalo lemputę, nu, tiksliau, tepalo slėgio daviklį, kur uždega lemputę. Tai tuos visus dabar mes bandysim susidėliot, fiškučių dar iš tikrųjų neturiu, užkrastos užsisakiau tik tais, tai... Žodžiu, reikia sulaukti, kad galėtume uždėti, bet iki tol laidus susivedžiuosim, ilgius viską susikarpysim, liks tik tai fiškutės užmesti. Pagaliau sulaukėme tų suknistų žvaklaidžių kostum. Tai žodžiu, žvaklaidis, laidukas, tada pypkučių krūvą pasiėmėm, šiaip pasiėmėm daugiau negu reikia, tai jeigu ten ateity reiks kažkam daryti, tai turėsim. Ir šiaip skirtingų pipkučių, kad kadangi nežinau tiksliai, kurios man ten tiks. Balto laido paėmiau, ten visokus palūbų, bet galvoju, baltas visai gražiai žiūrėsis. Ir taip pat paėmėm dar šitą, nu žodžiu, degimų įstatyti, biškį rimtesnį tokį, nes aš turiu ten patį pigiausią kažkokį, kur nieko ten neina statyti, koreguoti, tai tiesiog nulį rodo, o šitą galima pasistatyti. Bet, nu žodžiu, fainesnis daiktas biškelį. Tai eisim gamint laidų. Taigi reikia padaryti čia tvirtinimą uždengimo ritėm. Manysim kažkokį kronšteiną suvirinti. Dabar reikia sugalvoti dar kur jis čia laikysis. Kad nereikia kažkokį naujų skylių gręžti ar panašiai.
matai, į tebe kaip ir sudėta viskas yra čia. Nu, ne viskas, purkštukai ten dar. Visokiai reikš čia, sugalvoju dar kaip pravest geriau. Greičiausiai gal reiks per šį čia ves, nes čia, kai gazuoji, biškį kliūna ant šlangus. Nu, aišku, čia susidėtų kažkur, galėtum prakišt gal taip, kaip nors. Žiūrėsim. A, toliau, kas čia dabar, nu, žodžiu, sudėjom ten tai suplaukštį. To dangčio dėžės nedėsim dar už tai, kad reikia sureguliuoti, sukalibruoti tas ITB sklendės. Jas galima bus sukalibruoti, kai užvesim ir žodžiu, tada. Ir tik tada galima bus dėti tą dangtį. Bet iš viso greičiausiai mes įdėsim tik tai tada, kai bus jau sumapinta, kad, nu, pažiūrėti ar neįsikalibravo, reiks ten ir panašiai. Tai tiesiog mes skubėsim dar jau dėti, bet čia žodžiu, pasiliksim pabaigai, manau. O toliau, tai čia žodžiu, išeina laisvos jėgos, čia alsuoklis bus. Tai laisvos jėgos čia tiesiog su šlangute susijungia smagiai tiesiai. A, taip pat dar į pūslę reiks vakumą paduoti ir dar galvoju, kad tuo pačiu reikia cilindriuką įsidėti. Iš E3 mantro cilindriukas, jis yra didesnės talpos, reiškia, kad daugiau skysčio perduoda į ratus, tai reiškia, kad pedalas kietesnis, nu tiksliau, ne kietesnis, nu jo, jisai kietesnis šiek tiek. Eiga reiškia mažesnė, jį reikia stipriau spaust, bet šiuo atveju, kaip pas mane dabar tai suprotai, čia belė kokį yra ir gaunasi, kad kaip tik tas stabris per jautrus man, biškį užknisa mane, kai būna, ta prasme, tik uždedikoja ar neišėna normaliai sustabdyti, ten belė kaip staigi. Čia gausis, kad eiga pati pedalo mažesnė bus, nors ir čia eiga, tai viskas ok, bet man svarbiausia, kad šiek tiek jis nebūtų toks jautrus, tai šitas turėtų dalykas tą jautrumą sumažinti šiek tiek. Tai vienas tik tai modukas yra, ane 30, išeina du išėjimai, vienas apačioj, kitas į šoną, į galinius ratus, o ne į priekinius, nors aš nekėjau, į priekinius, o šitas eina į galinius ratus, tai kadangi 30 yra čia du portai, tai mes padarėm trišakiuką tokį, uždėjom tiksliau, ir viskas, čia praktiškai be modų viskas užsideda, šiaip jisai nutinka viskas. Tiesiai į vietą, šitas bakelis irgi, kiek atsimenu, tinka į vietą tiksliai. Tas cilindriko keitimas gali būti toks nefainas reikalas, tas stabdžių skystis aplamai yra nefainas reikalas. Tai bandysim, kuo mažiau čia mes prisiterliot. Juda reikalai toliau, sumetėm purkštukus, čia purkštukų provodkiai viskas. Čia biškį su gazu taip įdomiai, bet panašu, kad viskas bus ok. Galbūt čia reiks to kampuką tokį išpjaučią plasmasiai, nes gali būti, kad striks trosas. Nu, čia biškiai, taip kažkaip įdomiai, nesu inžinierinė normaliai, bet, nu, čia smulkmena žodžiu. Toliau darom dabar tą vakumą į pūslę, čia sukonstravom tokį žodžių reikalą, tai šitoje vietoje čia yra atbulinis voštuvas, kuris originaliai tai buvo biškiai kitoks, jisai buvo toks va dvigubas, reiškia du net voštuvai buvo, čia toks, realiai, nežinau, kodėl jie padarė dvigubą, nes viengubų pilnai užtenka, bet žodžiu. Tai esmė, kad mums reikia vis tiek dabar viengubo, šitas netinka, tai kažką reikėjo sugalvoti, pritaikyti. Čia yra iš Toyotos tokios, kadangi jisai netiko ten tiesiai pajungti. Padarėm čia su adapteriu. Tą adapterį tokį suvirinau iš didelio į mažą žodžiu. Tai va toks galiukas, pasijungs ten į vieną iš droselių, o kitas galas į pūslę. Taip pat cilindriukas jau pakeistas, atrodo dar nesakiau, bet žodžiu viskas puikiai čia susidėjo pasijungi. Norinau, kiek įmanoma, taip neorinant, nu tiesiog atsukus vamzdelius ir paskui reiks, aišku, dar praorint. Čia dedam dar tokius smagius chomutukus, nu jie tokiu iš esmės kaip originalas gaunasi, fainai taip atrodo tvarkingai, aišku, jų negali nuimti, bet tokioje vietoje tai nieko čia ir nereiks jų nuiminėti, tai žodžiu, sumetam, čia neturėjau tų chomutų tokių didelių, tai tiesiog sumečiau šitus, kurių niekur nepanaudosi ir žodžiu, tiesiog panaudojau. Tai panašu, kad viskas yra vietose, bandysim jungti kompą, pasijungti laptopą, žiūrėti ar visi parametrai rodosi, kaip turi rodytis. Tiksliau už pradžių, tai mes pažiūrėsim, ar ateina į sensorius tas, kas reikia, ir ar išeina tas, kas reikia. Tiesiog viskas susižiūrėsim, nes šitas kompas, bent jau kiek supratau, tai biškį yra jautresnis negu, sakykime, kiti kompai. Nėra jis taip apsaugotas nuo visokių netyčinių trikdžių. Gali biškį supleškėti ten kažkas, tai ir paskui reiktų tvarkyti. Bet kokią atveju susižiūrėsim, ar tikrai ten tas, kur reikia, viskas ten nueina. Jeigu taip, tada žiūrėsim, jau sensorių parametrus kalibruosim. Ir gal netgi bandysim užvesti. Susižiūrėjom dabar, kad voltažas ateina ten, kur reikia, viskas ok.
Dabar jungsim kompą, žiūrėsim, ar iš kompų išeina tas, kas reikia. Pagaliau pasileidom kompą, tai veikia ir iš pat pradžių realiai, tik tai, kad aš ten, kaip visada man su realitim būna užsiknisu, užsimaitino realitį kažkokią iš kažkur kitur ten ir susiaktyvavo be degimo, tai žodžiu, ieškojau galų, perjungiau kitaip dabar ir viskas ok. Tai va, tai dabar degimas įjungtas, visi sensoriai realiai atjungti, tai dabar tiesiog prasimatuosim visur, ar ateina tas, kas reikia, tai įrytės maitinimas, paskui, nu, jeigu visi tie maitinimai ok, tada žiūrėsim kiekvieną signalą, ryčių paduosim ten rytim kiekvieną, žiūrėsim, ar cilindrai atitinka, jeigu nesum, sumainysim taip, kad, nu, taip sakant, kad pirmas tas, kuris pirmas būtų, lygitas pats su purkštukais ir, žodžiu, laisvos jėgos voštuvas, visi reikalai. Nu, pažiūrim dabar, ar į rytes ateina pliusas, tai iš esmės čia kuro pompos yra realitė, ir įsijungiam dar test modą, tai nuo kuro sirbliuko ir realis pradeda maitintis, žodžiu. Tai vat norim šitą suaktyvuot, spaudžiam aktyvuot. Kaip girdim, takšiai realitė aktyvuota, dabar galim pasižiūrėti, ar čia ateina srovė. Taip pat ar ateina minusas, galim irgi pasimti iš karto minusą ir pliusas, ateina abu ir visuose tiesiog profilaktiškai prasiskambinam. Gerai, pliusas minusas ateina, aktyvavom sirbliuką čia žodžiu per kompą, tada test modą jungiam čia dar ryčių ir galim dabar pirmą cilindrą pabandyti. Pirmą tik tai ryte pajungęs, kad, nu, reiškia, jeigu kažkas negerai, tai kad tik tai vieną ryte sudegintų, ne visas. Tai žodžiu, čia kurį laiką jaunai pajungta viskas, nieks nešyla. Aš jai persitikrinau šią dar prieš tai, tai viskas dabar ok. Duelas ten, taip sakant, kiek laiko kaupė kibirkštį, tai 4 milisekundės padarytos. Pats atradau, kad nekyla stiprumas kibirkšties ir šiaip internete suradau, kad taip ir yra, kad apie 4. Yra dirbant laisvai varikliui, na, aišku, dabar nedirba, bet ten pakrovėjo, tai voltažas panašus, žodžiu. Ir jeigu paspaudžiam mes test, tai duoda kibirkštėlę. Tai va, tai prasitikrinsim, manau, visus mes, pažiūrėsim, ar tikrai tų cilindrų veikia. Čia, aišku, kai įdėta žvakė į variklį ir girdisi, kad saksi, tik tai, aišku, nesimato. Tai tiesiog po vieną pajungsim ir pažiūrėsim, ar tas, nu, jeigu vienas pajungtas, tai tik tai tas ir gali caksėti. Tai ar tas, kur pajungtas ir ten kompi kaip nustatyti, ar viskas gerai. Kol kas du patikrinom viskas ok, tai gal bus viskas gerai. Ir tada purkštukus tikrinsim lygiai taip pat. Injector output visual. Jungiam tas modą. Ir dabar ką, žiūrim, kas čia yra pirmas cilindras. Spaudžiam on. Dabar turėtų į pirmą cilindrą pastovį purkštuką būt paleidę. Tai, kitaip sakant, turi būt pastovį minusas. Ir jo, dega. Jeigu kitą pabandom, pavyzdžiui, antrą. Čia nieko nėra. Gerai. Tai visus dar prasiskambinam, kad netyčia kažkur dar irgi neteitų. Nes vienu metu dviejų purkštukų mums nereikia aktyvuoti, pas mus pilnai sekvencija. Tai visus kitus irgi pratestuosim. Jeigu viskas gerai, reiškia viskas gerai. Prasitestavom laisvos jėgos voštuvą, viskas irgi veikia. Dabar galima dar realiu laiku keisti hercus, kokiu dažniu perduoda signalą tam voštuvui darinėtis. Tokia smagi dainelė gaunasi čia. Kažkur apie 100 Hz paliekam. Gerai, savo štų viskas ok. TPS'as irgi pajungėjom, viskas ok. Pažiūrėsim dar, ar ateina tas, kas reikia į sensorius velenido ir veleno. Turim temperatūras, galim pabandyti pajungti. Pavyzdžiui, įsirbimo temperatūrą. Na ir ką rodo? Rodo, 3 laipsniai, reikia kalibruoti. Žiūrim, kas aušinimo. Taip, purkštukus irgi prasitestavom, viskas ok, tai galim purkštukus pajungti. Aušinimo temperatūra irgi rodo, panašiai rodo, bet žodžiu, reiks perkalibruoti viską. Taip, tai šitai veikia, dabar su
suvereninių ir velinų, tai čia protestuot, ar gerai veikia, tai sukant variklį, aišku. Bet dabar prasižiūrėsim dar, kas ateina į tas lyškis, ar tas, kas reikia. Tai va, viską kaip ir apsižiūrėjom, viskas atrodo neblogai. Degimą primetėjim iš akies, kad irgi stovi panašiai. Tai aišku, tik tai aš vienas nelabai čia galėsiu jį nustatyti dabar. Plius minus 10 laipsnių kokia bus. Ir dėl to, manau, galim pabandyti užkurt mes šį vakarą. Čia, aišku, nieko daugiau nepaprogresuosiu vienas aš, tai toks vat ir baigsis tas vakaras. Bet jeigu jisai čia bandytų griebti, tai būtų labai fainai. Aišku, jeigu nebandysi, tai tada nemiegosiu naktį, bet ką darysi, reikia pabandyti. Čia daug gali būti ir nustatymų kažkokių nedastatytų ir panašiai, bet jie visi tokie kritiniai dalykai, dėl ko ten kažkas gali sugesti ar ten sprogti, žodžiu. Tai viskas yra kaip ir dabar padaryta. Tai tiesiog pabandom pasukti starteriuką ir pažiūrėti, kas bus. Žodžiu, kažkas nelabai gerai. Susikonstravom čia tokį testinį reikaliuką. Tai matom, ten dega lemputį ir jinai mums rodo, žodžiu, ar mūsų daviklis kaip veikia. Dabar atskirai pajungiau daviklį, būtent velino, nes su velino dabar problema išliko. Velinėlių padėtį kompas mato, viskas ok, velino nemato. Aš turiu tokią teoriją, kad jis yra per arti, arba tas daviklis per jautriai reaguoja ir tarpų dantukų nemato. Dabar, kai matom, jisai galvoja, kad yra dantukas ant jo, žiūri jį, tai, žodžiu, tuo momentu jis duoda minusą, tai reiškia, nu, kaip čia pajungim, tai uždega lemputę, tai dabar uždegta lemputė, reiškia, jisai galvoja, kad dantukas yra priešais jį. Tai suksim su raktu veleną ir turi mirksėti tą lemputį. Nieks nevyksta. O šitoje vietoje, kur jisai mirktelėjo, tai yra ta vieta, kur trūksta dviejų dantukų. Tai jau tą vietą jis pamatė, o visa kita jis nemato. Žodžiu, bandysim atitolinti daviklį ir galbūt padės. Jeigu nepadės, tai reiškia, reikia kito daviklio, kuris jautriau reaguoja. Nu, kaip matom, dabar veikia. Šaibutė padėjo. Tai tiesiog dabar pajungsime ant kompo. Bandysim prasukti starterį, žiūrėti per laptopą, ar mato sukius viską ten, jeigu mato. Gal jau ir kursis jisai. Nu ką, žiūrėsim, kas čia bus. Taip, čia turėtų mes triggerus rodyti. Nu, aš nematau, kad čia jam rodytųsi. Tik velenėlis. Žodžiu. Vis tiek niekas ten nevyksta, nemato kompas tų apsukų velino kažkodėl. Tai žodžiu, skambinsim daktarėliui, sakysim, kas čia per velnis. Jisai gal žinos iš karto atsakymą, gal ne, bet žodžiu, kažkaip keistai. Lemputė rodo viskas, kad eina signalas, pajungi į kompą ir kompas nemato. Padarim tokį bandymėlį, pajungim velino signalą į velinėlio vietą, žodžiu, į kompą ir prasukom starterių. Ir signalą pamatė, tai reiškia, kad iš sensoriaus tikrai išeina jisai, bet jeigu pajungus į velino signalą, kaip sakom, primary, tada kompas nemato, jeigu secondary, kuris yra velenėlio, tada mato, tai reiškia, secondary kanalas veikia kompė, o primary neveikia, tai bent jau toks vaizdas, tai dabar nuvešim kompą daktarui, kad peržiūrėtų, ar ten kažkas tai negerai, gal netyčia kažkas sudegi, nudegi. Nu, žodžiu, nežinau, bus matyti, arba klaidelį, arba, žodžiu, kažkino klaidelį, arba mano klaidelį ir kažkas sudegė, arba daktaras kažko biškį nedalytavo. Tai vat faktas tas, kad kažkas negerai su tuo kompu, biškį užsiknisau jau, ir žodžiu, pusę jau kompu išnaršiau, tų schemų, diagramų prisiskaičiau visokių variantų ir jau pusiau susipažinęs, aš jau aplamai su tuo kompu, kaip kas ten yra viduje ir panašiai. Prasiskambino visokių daug dalykų ir esmė tame, kad niekaip to pirminio galeno signalo nemato ir viskas, ir tu tarį ką nori. Žodžiu, kol kas ir daktaras dar irgi neįsiaiškino, tai vieną kartą vieną vežim greitai prasiskambino viskas kaip ir ok, tada aš vėl persivežiau, vėl bandžiau ten tą, na, vis tiek tiks nesimato. Ir žodžiu, vešiu antrą kartą, jis ten pasijungs, įsigilins, tik tai, kad jis labai užsėmęs, tai esmė, kad, nu, galvojau, kad jeigu pats viską susižiūrėsiu, viską
susirasi, kur ten bėda, tai nu, greičiau tiesiog būtų buvę. Smi, kad užkinsi, nu, blamba, toks dalykas, kur turi paimti ir veikti, turi būtinai man neveikti. Ir, žodžiu, toliau tęsiasi nuotykiai. Aš labai tikiuosi, kad su supra bus paprasčiau ir viskas tiesiog veiks. Patikrino daktaras mūsų kompą 30 ir pasirodo, kad, žodžiu, pagrindinis tas procesorius yra padegęs, pasvilęs, kažkas jam atsitikė, greičiausiai dėl to, kad aš ant stalo jungiau ir jungiau masę ne nuo ten, kur reikia, o tik nuo vieno masinio laido tiesiog, nes galvoju, kad jie bendrai vis tiek sujungti. Nu, esmė, kad vemsiniai bairiai ir greičiausiai dėl to pasvilo čipas ir realiai viena ta funkcija neveikia, kad nemato velino signalų. Žodžiu, kitą kompą turim dabar, kitą vemsą. Viską pajungim taip pat ir žiūrim, nu, įrašim config failą tą, kurį buvau padaręs. Ir žiūrim dabar, ar jisai matys tas apsukas. Jeigu matys, tai valiau. Tada galėsim bandyti kurt. Pastatyti reiks degimą, gal dar pažiūrėti, patikrinti. Prieš kuriant, jeigu čia viskas gerai bus. Nu ką, viskas atrodo puikiai. Mato dabar tikrai veleną. Čia visus cilindrus rodo žaliai, kokius turėtų šaut. Erorų nematyt. Galim bandyt kurt. Kibirkštį muša, bet kažkodėl tai tas strobas nemato tos kibirkšties. Kita piplaidį uždėjus kas antrą ten matė kažkaip žodžiu. Miškį. Neaišku, čia gal tie laidai per gerai izoliuoti. Nu žodžiu, kitą dar laidą atsinešim tokį, kur kitoj mašinoj, kur tikrai buvo kibirkštis. Nu, to prasme, rodė su stroboskopu. Tai galbūt tada pamatys per jį. Nes šuočiu norėtųsi tą degimą susižiūrėti prieš bandant kurti. Nors aišku, galima šaudyti tiesiog aklai, kol užsikurs ir tada kai užsikurs žiūrėti. Tai sukant start ir žodžiu, nieks ten įsigauna. Kažkodėl tik tai, kai daugiau dažnesnės impulsai gaunasi kvirkšties, tik tada pradeda strobint. Tai bandysim tiesiog užkurti ir užkūrų žiūrėti, jeigu pavyks užkurti. Jeigu aš ten gerai nustatęs, nu, pagal viską sužiūrėjus. Manau, kad ten bus viskas labai panašiai, tai tik tai užkūrus turėtų jau strobintis ir bandysim tiksliai, kiek reiks pataisyti. Įsibim aš audu. Per vėlyvos. Paėmė ir užsikūrė. Pasirodo, kad kažkaip tais čia įdomiai žodžiu. Velinėlio signalas padarytas yra, kad po pirmo cilindro TDC būtų, bet gavosi, kad jisai, nu, ta prasme, kompas galvoja, kad ne po pirmo, o po kažkelinto kito. Tai tiesiog aš shiftinau tuos, nu, žodžiu, čia į kompę galima nustatyti, kad kuris galvoja, kad yra cilindras viršui. Tai čia buvo, žodžiu, nustatyti tiesiog ne taip, velino padėtis gerai, bet tad cilindras, žodžiu, galvoja, kad ne tas yra. Esmėtame, kad pašiftinom ir dabar užsikūrė ir dirba stebuklingai sklandžiai. Bent jau pirmas buvo kūrimas sklandus. Dabar netoks. Darom 10 laipsnių. Ir einam pabandyti pašaudyti. O, šaudo. Žiūrim, kad degimas čia turėtų dabar irgi 10 būti ir ant nuliuko. Bet dirba tai kaip naujas variklis, ta prasme. Nedreptelėjimo. Tai va, 30-as užsikūrė, viskas kaip ir ok. Ryties Max Speeding Rodo veikia puikiai. Bent jau kol kas, nu, čia aišku laikas tik tai parodys kaip tenkas, bet manau, kad čia jos ir veiks. Tai dabar tolesni žingsniai bus sukalibruotos sklendės, dar reiks pasitikrinti purkštukų parametrus ar geri suvesti į kompą.
žodžiu, tokius dalykėlius ir paskui reiks mapinti, bet greičiausiai aš taip galvoju, kad šiais metais mes jau nemapinsim, nes tiesiog, nu, žodžiu, vėsta tie orai, nu, dar dabar galima būtų varyti, bet yra ten kitų reikalų ir prasmės nelabai yra čia jau varyti, nes technikiniai pasibaigus dar tai kaip nuvaryti ant traliuko, ten kokio, ten kas, o mes šį sezoną vis tiek jau nevažiuosim, nes jau sezonas baigėsi. Dėja, jisai šiais metais taip ir neišvažiuos. Pasikarpštysim čia kažkokius larikariuliukus, kad galėtumėm kitais metais tik tai tiesiai ant stendų praktiškai varyti. O šiaip tai jau, kibirkštėlė kala gera šitos ryties. Laidai kol kas irgi viskas ok, nu, bet čia aišku, tik tai pakurenu man laisvų, vos net nepašildym normaliai. Velino daviklis, velinėlių irgi viskas veikia. Tai velino ten yra nuo N serijos kažkokio, tai man atrodo N62 variklio, ten kur velenėlių skaičiuoja daviklis panaudotas velenui skaičiuoti. O ši čia yra M57, ten to dizeliuko, tai irgi kol kas viskas dirba puikiai čia. Dar reiks, aišku, ten, nu, čia jau su laiku tai ant apsukų žiūrėti, nes dažniausiai problemus ir būna su sūkiais, kylant sūkiam, kad ten kažkas tai kažką pameta, bet, na, aš manau, kad viskas bus okei, tuo labiau, kad čia holas, su holu problemų mažiau yra.